issues. From you love and respect and truth. Jis nori iš jūsų meilės, pagarbos ir tiesos. So through this food we will give. Tai per šį maistą mes visą tai jam duosime. Here? Here. So everybody can come here, so from your heart, from your like, with the emotions, you can mix this food and you are preparing for God. Visi dabar galite su jūsų mintimis ir emocijomis ateiti ir pamaišyti tą maistą. 3-4 people one time because we don't have 3-4 žmonės vienu metu ir maišom.